Štai čia jūs galite matyti besišakojančio dalininio istorijos pasakojimo pavyzdį. Ir iš tikrųjų, jis atrodo kaip medis. Pradžioje mes matome ekspoziciją, kuri veda į konfliktus, kurie gali išsišakoti į daugybę sprendimų. Ir tų pačių konfliktų gali būti ne vienas, gali būti daugybė. Žaidėjo pasaulis yra ribojamas, žaidėjas, tiksliau, atsiprašau, yra ribojamas paties žaidimo pasaulio. Jo apimčių, bet jis turi galimybės rinktis užduotis, kurios lemia iškilusių konfliktų sprendimus. Jis gali rinktis tos pačius konfliktus ir būdus, kaip išspręsti tas iškilusias problemas. Net jei žaidimai turi linijinį scenarijų, jie dažnai pasitelkia nelinijinio scenarijaus pasakojimo elementus, norėdami žaidimo istorijai sukurti gylį. Pavyzdžiui, koviniai žaidimai, kurių progresas ir rezultatai yra labai aiškus. Žaidėjai kaunasi su tam tikrų žaidėjų skaičiumi, kol galiausiai laimi. Jie pasitelkia kompleksinės istorijos linijas, kurios pasireiškia per įvairius atrakinamus kinematinius intarpus, per įvairius veikėjų istorijos nuotrupas, kuriama veikėjų priešistorija, jog paprasta žaidimo mechanika. Kai tiesiog mušasi du veikėjai, nebūtų nuobodi. Kai kuriuose lenktynių žaidimuose žaidėjai gali pasirinkti, kokiose užduotise jie nori dalyvauti, o daugelyje nuotykinių žaidimų, nors jie ir turi vieną tikslinę pabaigą, alternatyvūs pasirinkimai gali nuvesti į paslėptas sublokacijas ar padėti aptikti scenarijų personažus, su kuriais žaidėjai būtų įdomu susitikti. Nepaisant to, jog kiekvienas nuotykinio žaidimo lygis prasideda ir baigiasi taip pat. Be jokių alternatyvų. Visi šie elementai yra susiję su žaidimo pasaulio kontrolės iliuzija. Taigi šiame pavyzdyje, kurį jūs dabar matote, jūs matote paralelinę alternatyvą. Čia yra paralelinės alternatyvos vienalinijiniame scenarijuje pavyzdys. Nors ir žaidimo istorija yra labai aiški ir žaidėjas turi aiškų kelią, kaip jis gali pasiekti savo tikslą, jis gali jo siekti per šalutinius kelius, ieškodamas alternatyvių žaidimo veikėjų, lokacijų arba užduočių. Jam nebūtinai reikia eiti tiesioginiu keliu, jis gali nesusidurti su priešais tiesiogiai, jis gali juos apeiti, apsėlinti, taip išvengdamas konflikto. Bet jis lygiai taip pat pasieks tokį patį konfliktą ir jis pasieks lygiai tokį patį konflikto sprendimą. Nelinijinio tipo scenarijus sukuria visiškai kitokį žaidžiamo momento stilių. Tokio scenarijaus pagalba žaidimo istorija lemia, kaip žaidėjas kontroliuoja savo valdomą veikėją. Žaidimo istorija kyla ir vystosi iš žaidimo apribojimų ir to pasekoje sekančio žaidėjo, žaidimo veikėjo ar jų abiejų kombinacijos atsako. Šio tipo žaidimo dizaine kūrėjas nebūtinai turi nurodyti specifinius istorijos įvykius, bet ką jis turi nurodyti, tai yra taisyklės, pagal kurias vystosi istorija. Kalbant apie istorijos vystymosi taisyklės, kad būtų aiškiau, aš norėčiau paminėti, kad istorija gali vystytis labai įvairiai. Ji nebūtinai turi vystytis nuo ekspozicijos iki rezultato. Tai gali būti flashbackas, kuris žaidėjui nukelia į buvusį laiką. Ir žaidimo finale jis gali pasiekti dabartį ir taip toliau. Čia yra viena iš nelinijinių scenarijų privalumų. Jeigu žaidėjui tokia sąvoka kaip laikas tampa labai fiktyvi ir labai paprastai keičiama vietomis, tai žaidėjo pasirinkimai nebūtinai turi būti chronologiški. Iššūkiai, kurie yra susiję su nelinijiniais scenarijais. Kilo natūralus klausimas. Jei nelinijiniai scenarijai turi tiek daug privalumų, kodėl daugelis žaidimų nėra sukurti tokiu būdu, tokiu principu, kad mes turime atvirą erdvę, kurioje žaidėjas gali atlikti kokius tik jis nori pasirinkimus. Trumpiausias atsakymas į šį klausimą tai yra dėl to, jog taip kurti žaidimus yra daug brangiau ir sudėtingiau. Daugeliu atveju žaidimų scenaristams, prodiuseriams ir programuotojams iškyla įvairių iššūkių, kurių sprendimo kaina nusveria žaidimo pranašumus. Tiesą pasakius, daugelis kritikų teigia, jog AAA, tai yra trijų raidžių anglų kalbos akronimas, kuris žaidimų rinkoje reiškia aukštos kokybės arba pirmarūšis. Taigi šios kategorijos žaidimai
tiksliau, šios kategorijos titulą turinčių žaidimų scenarijai yra nedaugialinijiniai, o būtent linijiniai, kurie turi tiesiog nelinijinių scenarijų bruožų, pavyzdžiui, alternatyvių kelių ir pasirinkimų. Iš žaidimų kūrėjo produkcinės perspektyvos būtų galima teikti, jog kuo daugiau pasirinkimų scenaristai suteikia žaidėjai, tuo daugiau žaidimo dizainas reikalauja įvairių galimybių alternatyviems pasirinkimams. Įvairių unikalių objektų, veikėjų ir atskirų žaidimo lokacijų įvykdyti alternatyvę žaidimo scenarijų šakas. Todėl žaidimo aplinka, kuri turi mažesnį pasirinkimų kiekį, sukurti tampa lengviau ir pigiau. Automatiškai, jeigu mes turime vieną linijinį scenarijų, kuris seka pagal vieną liniją, mums reikės sukurti tik tai tam tikrus objektų, aplinkos, rinkinius ir ta bus daug lengviau suformuoti negu didžiulę erdvę, kurioje turės būti pilna įvairių objektų, įvairių personažų ir juos sukurti taip pat yra daug sudėtingiau ir brangiau. Yra daugelis žaidimų pavyzdžių, kurie originaliai buvo suformuoti pagal masyvius nelinijinius scenarijus, bet buvo realizuoti kitaip, dėl žaidimo sukūrimo laiko ir išlaidų apribojimo. Atsižvelgiant į tai, jog žaidimo scenarijus gali pasiūlyti du pagrindinius pasirinkimus, viso žaidimo sukūrimo laikas automatiškai palygėja trigubai. Tai yra, jeigu mes turime vieną siužeto liniją, mes turime tam tikrą laiką. Ją įvykdyti, ją sukurti. Bet jeigu mes turime tris, mūsų laikas patrigubėjo automatiškai, nes mums reikės sukurti atskiras lokacijas, atskirus veikėjus, suformuoti atskiras užduotis, sukurti atskirą siužetą kiekvienai iš tos istorijos linijų. Kaip jau aš rodžiau besišakojančio nelininio istorijos pasakojimo pavyzdyje, žaidime kilusių problemų sprendimas reikalautų 8 skirtingų pabaigų, neminint, jog žaidimo kūrėjo komanda turėtų sukurti arba modifikuoti 8 skirtingas aplinkas, jį turėtų suformuoti objektų bei veikėjų rinkinius ir kad pabaigę žaidimą žaidėjas susidurtų ir to pasekoje žaidimo pabaigę žaidėjas susidurtų tik su 1/8 arba viena alternatyvė iš 8 viso žaidimo pabaigos. Yra labai sunkus nuspręsti, kuriant žaidimą pagal nelinijo scenarijos tipą, ar žaidėjai bus patenkinti šią galimybę. Bet antra vertus, šis bruožas gali reikšti, jog žaidėjas žaidimą galėtų žaisti antrą kartą, o žaisdamas antrą kartą ir turėdamas taipogi labai didelę pasirinkimų aibę, žaidėjas galėtų pasirinkti kitokius kelius, daryti alternatyvius sprendimus ir jis vis tiek galėtų pasitenkinti žaisdamas tą patį žaidimą. Nors prie nelinijos scenarijų žaidimo galbūt žaidėjas taip maloniai ir nesugrįžtų žaisti antrą kartą. Taigi, toliau reikėtų atsižvelgti į esminius techninius iššūkius žaidimo kūrėjų komandai. Su kiekviena alternatyvia scenarijų šaka, kurie susiduria ir su atskiriu kodavimu, darbo proceso priežiūra ir pasikeitimai žaidimo aplinkoje. Šie procesai, kuriant mažesnius žaidimus, gali būti labai lengvai suvaldomi, o kuriant didesnės apimties žaidimus savaime suprantama, šie procesai gali tapti labai komplikuoti ir nebesuvaldomi. Dėl didėjančių galimybių pagrindinėme scenarijaus medijoje gali susidaryti šimtai, o ne tūkstančiai įvairių pasirinkimų. Paprastesnė žaidimo skriptų kalbos atsiradimas, vienas iš pavyzdžių yra skripto kalba Lua, gali pašalinti reikalavimą žaidimo dizaineriams būti profesionaliais programuotojais. Tačiau žaidimo variklis, kuris interpretuotų žaidimo skripto kalbą, privalėtų būti pritaikytas palaikyti sudėtingus nelininių žaidimo scenarijus. Galiausiai, pati nelininių žaidimų scenarijus rašymo metodologija gali būti daug sudėtingesnė, nei kad jūs galėtumėte įsivaizduoti. Pabandykite įsivaizduoti, kaip būtų sudėtinga parašyti istoriją, kuri būtų perskaitoma bet kokia tvarka. Kaip scenaristas galėtų sudėlioti pastraipas kiekvienam siužetiniam taškui. Kaip jis parašytų dialogą, kuris galėtų baigtis daugeliu būdų, kurie vestų į sekantį dialogą, taip pat turinti daugybę naujų pasirinkimų. Geri nelininių scenarijų autoriai supranta, jog istorija turi savo priklausomybės. Geras scenaristas atskleis pakankamą informacijos, kad auditorija būtų įtraukta siužeto. Dažnai tai padedanti padaryti techniką yra sluoksniavimas. Kitaip sakant, techninis terminas yra layering. Kada žaidėjams yra suteikiama papildoma informacijos dalis, kuri yra statoma ant paskutiniosios informacijos fragmento, kuris žaidėjams buvo duodama anksčiau.
Pirmasis sluoksnis galėtų būti problema, antrasis daiktas, kuris padėtų įspręsti problemą, trečiasis nuoroda, į kur tas daiktas galėtų būti, ketvirtasis kelias ieškant to daikto ir taip toliau. Sluoksnis po sluoksnio, istorijos žaidimo vystosi į priekį. Pagrindinis iššūkis, kuris yra susijęs su neliniais scenarijais, yra tai, jog nelinio scenarijos, kurie įprastai nenaudoja savokos laikas, kaip aš jau minėjau anksčiau, sukurdami informacijos sluoksnį. Neliniai scenarijai yra susijęs su ne su laiku, o su aplinkybėmis. Pavyzdžiui, tam tikras scenarijos taškas yra atveriamas, jei žaidėjas atlieka tam tikrą užduotį, ar tam tikra atlikta žaidėjo užduotis gali atskleisti nedidelį žaidimo istorijos dalį. Tai yra labai sunku išreikšti, naudojant tradicinius scenarijus rašymo metodus. Pavyzdžiui, kai mes rašome paprastą istoriją, mes ją rašome nuo puslapio viršaus iki apačios, visus istorijos įvykius susiejame laiko pagalba. Kaip ir tekstų apdorojimo, žaidimo scenarijos programinė įranga yra sukurta tuo pačiu būdu. Patirtis tipiniuose žaidimuose yra dabar yra labai linijinės. Iš pradžių eina pirma, antra, trečia, ketvirta ir taip toliau istorijos dalis, kurios savame suprantama yra susiejamos laiku. Ir čia aš norėčiau apibendrinti tiek linijinį, tiek nelinijinį scenarijų, jog galbūt daugiau pliusų ir turėtų linijinis scenarijus, nes jis yra pigesnis, jis yra greičiau ir paprasčiau kuriamas, jam reikia mažiau sąnaudų, bet jis nepasižymi pasirinkimų gausa ir greitai gali nusibosti. Todėl optimaliausias ir praktikoje geriausiai įrodytas pavyzdys yra mišrus scenarijus, kada linijinis scenarijus turi nelinijos scenarijos bruožų, kai jis gali turėti alternatyvius pasirinkimus, lokacijas, galimybės pasirinkti vieną kelią, kitą kelią, kaip apeiti, kaip išvengti kliūties arba su juo susidurti ir taip toliau. Kartais yra geriau patarimas žaidimų scenarijų kūrėjams, ir galbūt visų žaidimų, kuriems apskritai, jog kartais yra geriau sukurti keletą linijinių scenarijų žaidimų, negu vieną nelinijinį. Tai šį patarimą dėl to, jog sąnaudos nelinijinio tipo scenarijaus žaidimo yra labai didelis. Ir kaip aš jau minėjau anksčiau, tai jis gali turėti netgi 8 alternatyvias pabaigas, daugybę įvairių pasirinkimų, įvairių variantų ir sprendimo būtų dialoguose, konfliktuose kylančio žaidimo. Ir dėl to nelinijinis scenarijus yra labai labai sudėtingas jį parašyti. O iš tų pačių sąnaudų, kurias jūs galite gauti iš rėmėjo, iš žaidimo užsakovo, kurias jūs sukoptumėte patys, jūs geriau galėtumėte padaryti 2 gerus linijinius žaidimus ir jūs tą patį laiką, tas pačias priemonės ir tą pačią techninę visą dalį galėtumėte investuoti ir skirti 2 žaidimams, o ne vienam dideliui, kuris, kaip rodo žaidimų praktika, ne visada gali pasiteisinti. Baigiant šią paskaitą, aš norėčiau jums duoti užduotį. Pabandykite parašyti 2 trumpas istorijos – nelinijinio ir linijinio scenarijos principais. Su linijiniu scenarijumi yra viskas aišku, bet aš norėčiau, kad jūs ypatingai atsižvelgtumėte į nelinijinės istorijos kūrimą. Pabandykite trumpą kelių pastraipų istoriją parašyti taip, jog ji būtų skaitoma bet kaip – nuo galo, nuo vidurio, kad ji turėtų kelis alternatyvius pasirinkimus variantus. Ir pabandykite identifikuoti ir apibrėžti, kurie bruožai scenarijų kūrimo pasiteisina ir kuris iš jūsų prašytų scenarijų, linijinis ar nelinijinis, turi daugiau privalumų, o kuris turi daugiau trūkumų.